Štai nauja diena, naujas važiavimo etapas. Jei atvirai, tęsiu kelionę po 2 savaičių nuo paskutinio epizodo, kadangi 2 savaitės pylė lietus, buvo audros, taifūnai, tai niekur nejudėjau, tiesiog praleidau laiką viešbutyje. Tai va, šiandien išjudu iš Danango, palieku, kaip sakiau, porą savaičių čia praleidau, turėjau gerą laiką, žinoma, bet jau pabodo, nes ir kepenys nebelaiko jau tiek laiko čia praleist laiko. Reikia važiuoti toliau. Taip, šiandien pagal planą apie porą šimtų kilometrų, vėlokai išvažiavau, tai važiuosiu visą dieną. Planas pirmiausia važiuoti pro Haivano perėją, Haivan Pass vadinasi, angliškai. Populiari vieta, populiarus kelias, serpantinai. Kažkuriais metais netgi Top Gearas filmavo čia vieną iš savo laidų. Žinoma, oras vis dar nedžiugina, apsiniaukia dar ir pagal prognozes, pagal viską užklups mane lietus, bet jau kaip sakiau, pabodo jau čia būti. Reikia judėti, nes oras panašu, kad kol kas nesikeičia. Oras artimiausiu metu nesikeis, nes čia kaip tik yra centrinis Vietnamas ir čia pats pagrindinis lietaus sezonų tas taškas toksai, ir čia pastoviai lyja, pastoviai sukasi tie debesis, pastoviai vėjas. Žinoma, per lietaus sezoną nėra tai baisu, kaip gali pasirodyti, bet, žodžiu, norint išvažiuoti, reikia pasistengti. Tai šiandien nusprendžiau, kad laikas pabandyti išvažiuoti iš čia. Apsirengiau lietaus kostiumą ir važiuoju. Karšta, žinoma, su juo, bet ką padarysiu. Per šitas porą savaičių jau pamiršau, kaip važiuoti motociklu. Reikia vėl priprast prie tų visų vietinių tradicijų, va tokių, va. Porą šimtų kilometrų, navigacija kaip visą laiką rodo Grybą, 4 valandas važiuoti, realiai važiuosiu visą dieną. Žinoma, reikės dar sustoti, kažkur kažko pasigrožėti, kažką pamatyti. Tai ką aš nuveikiau Danange per šitas 2 savaitės? Ogi absoliučiai nieko. Nuėjau nuvažiavau tiksliau iki Han Marketo, iki vietinio turgaus, kur pardavinėja absoliučiai visus brandus, kėdai, drabužiai, striukės, visa kita panašiai. Tik žinoma, kaip pasakyta, ne originalūs dalykai. Bet man gerai, nuvažiavau, šlepetės nusipirkau, nes labai trūko man šlepečių vaikščiojimui. Kai visą dieną būni motobatuose, norisi, kad koja kvėpuotų, o vien kėdai, tai vėlgi koja nekvėpuoja. Su šlepetėm pats tas. Ir pasivaikščiot gali, ir nusimest basas gali praseit. Tai va. Ir daugiau nieko nenuveikiau. Galvojau dar nusipirkti šalmo vizorių į pinloką, plėvelę nurasojimo, bet niekur neradau. Galima užsakinėti, o kadangi sugalvojau per vėlai, atkeliavimas per 4-5 dienas,
plus po visų audrų pristatymas dar išsitempė, tai žodžiu gavosi taip, kad nenusipirkau. Dar norėjau susirasti purvasaugį gale ant galinio rato, bet vėlgi nėra, nes nusipirkau motociklą be galinio purvasaugio, tai jei drėgnesnis kelias, tai aptaško visus mano daiktus gale esančius. Nieko, nebaisus dalykas, išgyvensiu. Tai va, ta Dien Mike Sun užrašas ant parduotuvės, ant prekybos centro elektronikos parduotuvė. Visą galima rasti, taip pat ir tas FPT shop, elektronika, kompiuteriai, powerbankai, hardai, ko tik nori. Tai lygiai už savaitės, kitą savaitgalį Black Friday. Reikės pagalvoti, gal kažko reikia. Nes, sakykime, mūsų brandiniai dalykai, kalbant apie elektroniką, čia yra daugybė analogų tos pačios kokybės, bet skirta Vietnamo rinkai. Kokybė nei kiek nenusileidžia, galima pirkti, galima naudotis labai gerai, kokybiškai už labai gerą kainą. Taip kad reikės pagalvoti, gal kažko reikia, kokį žaisliuko. Bet čia dar kelionės eigoje, dar per tą visą laiką dar nuvažiuosiu nemažai. Va, dviese važiuoja, vidury juostos. Bendrauja, niekur neskuba, nusispjauti jiems. Vietoj to, kad pasitraukti į šoną. Jo, šiandien bus debesuota, gali lyt, tai labai gražių vaizdų. Iš principo jų bus daug, nes gražiais keliais važiuosiu, bet dėl oro sąlygų gali būti ne taip gražu. Na, kokia įlanka. O čia Danangas. Miestas tarp dviejų krantų. Palieku santykinai sausesnį orą ir va, matau priekį debesis, pilka, viskas apsiniaukia. Bus reikalų. Bet išvažiuoti man reikia kažkaip tai iš to centrinės dalies. Nes kaip ir sakiau, panašu, kad artimiausias kelias savaitės ar bent jau savaitę lietus nepraeis. Ir nepavyks išvažiuoti sausai bet kuriuo atveju. Tad kažkaip tai teks kažkaip tai paaukoti savo kūną vandens procedūroms. Iš principo, pagal planą, keli važiavimai, kelios dienos bus lietingos, o po to sausa. Nes prasidės antras kelionės etapas, tai šiaurinė dalis. Pietinė jau kaip ir įveikiau. Ne visai taip, kaip norėjau, taip kaip planavau, kažkas nepavyko. Kažkur nuošliauža buvo, kažkur tiesiog kelias uždarytas. Nepravažiavau ir vadinamų gražiausių pakrantės kelių Vietname. Bet nu ką, planas tik popieriuje veikia. O realiai būna visokių niuansų. Tai dabar įvažinėsiu į šiaurinę dalį per kelias dienas. Per 2-3 dienas, kol įvažiuosiu į šiaurinę dalį ir ten jau prasidės pats linksmumas. Daugiausiai spotų pas mane plane sužymėta, daugiausiai įdomių vietų, keliukų, vien gamta, kalnai,
grožis ir visa kita. Ir ten jau planuosiu kažkur, kaip kažkada minėjau, turiu nusimatęs kelis gerus spotus, kuriuose norėsiu palatkėj pernakvot. Tai va, bandysiu būtent tuose spotuose pernakvot ir jau prasidės tas kempinimas. Kiek kalbėjau su vietiniais, galima kempint, viskas gerai, bet vieni sako, rinkis tokias vietas, kur žmonių būtų aplinkui, kiti kaip tik atvirkščiai, kažkur domėjausi, kad reikia labai pagal regioną stebėti, nes ar kažkieno žemė gali būti, ar mokama, kaip ne kempingas, bet, ta prasme, nakvynė mokama, nepaisant to, kad tu savo palatkę stataisi kažkur gamtoj. Žodžiu, bet šitoje vietoje aš bandysiu praslyst nemokamai. Ja, ir šiaurėje oras sausesnis, ten lietaus bent jau kol kas nenusimato pagal planą vėlgi. Tai jei lietaus nenusimatys, tai dar geriau bus, nereikės sukt galvos dėl šlapios palapinės, kaip kada pasistatyti, kurio momentu, kad nešlapt, žodžiu. Visada yra ir bus niuansų, bet nuo to tik dar įdomiau. Reikia tikėtis, kad šitas kelias dienas apsieisiu be nuošliaužų. Kad šitas paskutinis etapas šitos, kaip pasakyt, pavojingiausios centrinės dalies, kur taifūnai, lietus, audros ir visa kita būna, kad jau čia bus viskas nuvalyta, nieko naujų reikalų nepridaryta ir galėsiu ramiai pravažiuoti. Iš principo tai aš jau važiuoju Haivano perėją, tuo garsiuoju keliu, kuriuo važiavo Top Gearo vyrukai. Čia aplinkui statybų daug, tai taip truputėlį pagadintas vaizdas, bet keliukas toks ale nieko. Žinoma, pareklamuoti galima viską, o jei dar tokie garsūs žmonės užsimena apie kažką panašaus, tai iš karto pasidaro traukos centru ir panašiai, bet, sakykime, šią akimirką tai mačiau ir gražesnių kelių. Išpuolė kosulys kažko mane. Lyg neperšalau, nors kondiškę gal perpūtė biškelį. O be kondiškės čia niekaip. Na gerai, turiu pripažinti, visai toks neblogas keliukas. Visai smagus. Ir šudukų ant kelio yra. Nieko, gražus, mielas toks keliukas. Galima važiuoti ramiai, pasimėgaut. Tik ne šiukšlėmis, aišku. O, ten visai neblogas akmenukas kaba. Jei nusiridentų, būtų įdomu. Ar ten bunkeris koks karinis? Ne, panašu į luitą. Jo, būtų įdomiau. Turiu pripažinti, nėra šilta. Tiksliau, nėra karšta. Nėra taip jau, sakykime, šalta kaip kokioje Norvegijoje, bet esu su lietaus striukė ir visai neblogai.
ir trukdo traktoriukas su mašiniuku vaizdą pamatyti. Wow. Nusižiūrėjau eilinį kartą. O, koks prieki matosi pakelimas, fūros važiuoja, benzovežis. Gerai, gal ir įdomesnė atkarpa. Ta perėja Haivano. Va ir atvažiavau. Arba ne. Prasmukt pavyko. Dar vieną greitai reikia aplenkti. Blemba. Automobilis važiuoja, nespėsiu. Gerai, tai iš principo, kaip suprantu, čia pagrindinė vieta Haivano perėjos. Centrinė gal, kaip čia pavadinti. Aha, čia dar ir yra kažkokie turistiniai dalykai. Jo, turistinė vieta neįdomu. Važiuojam toliau. Ten, kur daug žmonių, manęs nedomina. Ir drono nelabai galiu pakelt, nes vėjas per stiprus. Atsiimu žodžius, gražu. Tikrai neblogai visai. Gerai, sustosiu, pasižiūrėsiu. Jo, vėjas pakankamai stiprus. Ne ypatingai šiltas, toks sakykime, tokiam klimatui. Bet pakenčiama. Nelabai aš čia protingai tik ką padariau, aplenkdamas tą benzovežį. Neįtin dėkinga situacija buvo, bet viskas gerai, kas gerai baigėsi. Tai, kaip sakiau, vėjukas stiprus, bet nebeto pakėliau droną, tai sunkiai jis norėjo skristi, sunkiai. Ypač priešinis vėjas kaip pūtė, tai galvojau, dar ir dronas nebegrįž. Bet grįžo, viskas gerai. Matau, pagal navigaciją čia keliukai visai tokie neblogi. Ir kol kas prieky manęs transporto neypatingai daug, iš priešpriešos tik tai važiuoja. Nemažai turistų autobusų važiuoja. Tokia turistinė vieta, kaip sakiau.
Haivano perėja. Keletas garsių žmonių pareklamavo, užsiminė apie tai, padarė epizodą jame ir viskas, ir metai iš metų žmonės važiuoja, grožisi, nori pamatyti tą patį. Nors negali sakyti, gražu. Graži gamta, gražus kelias, gražus vaizdai. Ypatingai, aš manau, saulėtą dieną, tai čia visai būtų wow. Bet yra kaip yra dabar, aš judu toliau. Na, čia reikia neskubėti, labai bus geras nuvažiavimas. Ui. O, tokiai saleliai žmonės gyvena, bet įdomu, kaip jie čia gyvena per taifūnus. Kažkaip tai man nejauku būtų. Čia taifūnas, kai neša, tai neša viską. Žinoma, gerai, kol geri orai, šilta, gera, bet šiaip tai ne. Panašu, kad vis artėju prie tų pilkų debesėlių. Vis jie arčiau, vėjas vis stiprėja. O mane po truputėlį bando aplankyti lietutis. Jau vizorių šlapės po truputėlį, nežinau kaip kamerą toj nuvalysiu. Jeigu jinai netyčia, jau apsinešus taip pat. Kažkaip aš čia per ilgai tiesiai važiuoju. Iš principo mačiau žemėlapyje pagal maršrutą. Buvo dvi galimybės rinktis važiuoti arčiau pakrantės, daugiau tiesiąją arba važiuoti kalnais. Šiandien kalnais nenorėjau važiuoti, nes lyja. Lyja ten kažkur. Oras blogas, nenorėjau rizikuoti vėl kažkur pakliūt vidury kelio, sustoti ir vėl grįžinėti 200 km atgal. Tai pasirinkau tokį saugesnį variantą, nepaisant to, kad labai vėjuota, bet kad ir neturiu kur skubėti, galiu laukti, bet aš jau, kaip sakiau, beveik 2 savaitės, pusantros tai tikrai savaitės, laukiau, kada praeis lietus, kada vėl bus gražus oras, kada bus vėl faina važiuoti, šilta, gera, matyti gražią gamtą, bet tiesiog jau užsitęsė per ilgai ir matosi, kad dar kol kas čia pabaigos centriniai daly nebus, tai reikia varyt. Ir viskas pagal prognozes orų ir visą kitą mačiau, kad šiaurinė daly šilta, gera, sausa. Bus, žinoma, ne 30 laipsnių kaip pietuose, tvanku karšta, drėgna ir visa kita, tas drėgnas karštas. Bus sausiau, bus 24-25 laipsniai, bet pats tas. Taip gera buvo pusantros savaitės nesėdėti ant šitos sėdynės, užpakalis atsigavo, dabar jaučiu vėl pradeda po truputį priminti apie save. Prieš kelionę galvojau, ieškau informacijos, kokį motociklą čia nusipirksi, kurio patogiausia keliauti, patikimiausia ir panašiai. Pradžiai skeptiškai žiūrėjau į 150 kubų, bet kuo toliau, tuo labiau įsitikinu, kad nieko nėra geriau ir optimaliau už 150 kubikų čionai Vietname, nes nėra kur čia prilėkt, nėra kur nulėkt, gatvelės siauros, atitinkamai reikia ir motociklo, ne tokio galingo, kaip sakykime Lietuvoje, kur su 800 kubų važinėju ar po Europą, kai išvažiuoju. Čia užtenka 150, keliukai siauri, judėjimas nemažas, lėkt nėra kur, savo greitis čia optimalus 50-60 km per valandą, čia vietom gal galima paspaust kažkur magistralėse daugiau,
Bet šiaip iš principo pats tas vienintelis minusas tai yra sėdynė. Sėdynė siaura, o mūsų europiečių užpakaliai dideli. Truputį yra nepatogumas šioks toks, bet išgyvenama. Jo, tiesioji, važiuoji, dainuoji, su savim kalbi ir viskas. Ir klausaisi signalų transporto priemonių. Pip, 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 pip. Nu, lietutis vis stiprėja. Vis įdomiau. Na, eik savo, išsigandau. Opa. Prasideda linksmiausiam maršruto dalis – lietus. O todėl šiandien kalnais ir nevažiavau. Tiesiojoj bent jau saugiau gal. Šiandien turėsiu vakare ką veikti, džiovintis daiktus. Pagyvenau savo patogiai. 1,5 savaitės niekur neskubėdamas. O dabar back to work. Jo, kad telefoną neįsidėjau į neperšlampantį maišelį, tai čia klaida buvo, bet jam gal nieko neatsitiks. Tyčia buvo paimtas papildomas telefonas, kad nebūtų gaila. Jeigu kas nors atsitiktų. Šitą telefoną naudoju tik navigacijai. Jo, sąlygos neidealiausios, bet toks šiandieninis planas – išvažiuoti iš to debesies, iš lietaus į sausą orą. Labai didelis minusas, kad nepavyko rasti pinloko šalmo vizoriui. Nes lyjant lietui labai rasoja. Tai truputį gerai, kad šalmas toks krosinis, tai kiauras, toks vėjo prapučiamas, dar kažkiek pranešioja tą rasojimą vėjas. Ne taip baisiai, kaip dar galėtų būti. Aš visai šiandien norėčiau nuvažiuoti iki vietos, tiksliau aš iki ten ir važiuoju, iki dar vienų tunelių kompleksų. Kai buvau Kūčių tuneliuose netoli Saigono, taip yra mano šiandieniniam galutiniam taške. Taip pat yra dar tunelių kompleksas. Nebepamenu dabar kaip vadinasi, bet jo, ten yra tas tunelių kompleksas, jis didesnis, turiu galvoje patys tuneliai platesni. Taip pat įdomu pamatyti, apžiūrėti, nežinau kiek pavyks, nes pagal palydovą kritulių kiekį rodoma, tai ten taip pat lyja. O per lietų vaikščioti yra malonumo visiškai. Matysiu, ar pavyks man šiandien kažką pamatyti, ar nepavyks. Nepavyks, tai ne problema, nes tikslas ne kažkokius muziejus iš principo apžiūrėti, ne lankytinas vietas, o apvažiuoti šalį. O, svarstyklės geros. Važiavimas motociklu, motoroleriu, nesvarbu, Vietname yra tam tikras iššūkis ir ne kiekvienam, manau, europiečiui įkandamas iššūkis. Visa ta kultūra, važiavimo stilius, toks atrodo taisyklių nebuvimas, vakarietiškų taisyklių nebuvimas.
Pasivalom kamerą. Tai jo, pakankamai sudėtingas, reikia stiprių nervų, reikia akylaus stebėjimo, va, prašau, nu ir ką. Apsisukinėja jisai, jį reikia praleisti. Apsisukinėtojai visokiai prieš važiuojančių. Sudėtinga, aišku, su laiku įpranti, bet nepatyrusiam vairuotojui tai yra labai didelis iššūkis, labai didelis stresas. O tie, kurie apskritai nevairuoja, tai turiu galvoje, čia pilna tokių, kurie teisių, turistų atvažiavusių, be jokių teisių, net automobilių teisių neturinčių, nežinančių, kaip vyksta eismas. Tai tokiems apskritai nėra ką čia daryti. Žinoma, nebent ten kažkur po vietą pasivažinėti nuo parduotuvės iki viešbučio ir panašiai, bet daugiau niekur. Arba tiems gerai, kurie smegenų neturi, begalviai tokie, ne tai kad smegenų, begalviai. Tiems, kuriems viskas dzin. Tada be problemų. Vėl miestas, vėl eismas. Vinmart. Maisto prekės gal, bet neturiu laiko dabar. Reikia važiuoti iki tunelio. Taip, 10 minučių, dabar 4 valandos vietinių laikų. Pažiūrėsim, kaip tam pavyks mums tais tuneliais. Pavyks kažkas ar nepavyks. Bet panašu, kad aš į nakvojimo vietą vėl atvažiuosiu tamsiai. Bus tamsu jau. Tai tik tai į kambarį, apsitvarkyti daiktus, įsidžiovint ir miegot. O kada pavalgyti, nežinau. Galiu būti ir nepavalgęs. 1,5 savaitės ryjau viską. Bet pakankamai paprastai ir skaniai. Kaip ir visa Azija. Ryžiai, vištiena. Labai gerai. Labai skanus maistas, paprastas, skanus. Nepridėta jokių nesąmonių. Man patinka. Nesu kažkoks dar plius maisto gurmanas, kuris tenai jaučia kažkokius skonius, poskonius, dar kažką. Man maistas tam, kad pavalgyt. O jei dar ir teisingas maistas, tai visai gerai. Nors be proto mėgstu Magnoldą. O. Pagaliau. No, thank you, I'm good. Come later. Come on. I don't know. We will see. Tai va. Variau pažiūrėti tunelių, įėjau į teritoriją, nusipirkęs bilietą, bet iš karto užeik, iš karto pirk, atsigert, pavalgyt, dar kokį gaidį. Viskas, einu ieškoti tunelių kažkur. Kur jie bus, nežinau. Sakė, eiti pradžiai, matysi muziejų kažkokį. Nu, žinau, kažkokį muziejų. Pažiūrėsim.
Taip, nuotraukos iš karo laikų. Ginklas. Kai kam bus labai įdomu. O čia dar įdomesnis ginklas. Priešlėktuvinis. Kokie užtaisai sustatyti, reikia pažiūrėti. Šiaip man nelabai įdomus tokie dalykai, bet kadangi jau atėjau, užėjau, galima pasižiūrėti, užmest akį. Neblogas bombelis. Įvairaus dydžio. O, įėjimas į kažkokį tunelį. Gerai, kad čia nei gidų nieko nėra. O, galima nusileisti. Einam. Gerai, nėra taip siaura, labai giliai eina viskas. Pakankamai giliai leidžiasi. Nieko savo iškasti tuneliai. Normaliai užskaitau. Ir ten galima eiti. Taip, meeting roomas. Einam į meeting roomą. O, jaučiu kaip karšta čia. Panku. Tokie nėra tokie baisiai siauri. Ir dar ten žemyn siauras tunelis. Normaliai. Aučius. Karšta. Bandome čia. Kažkur išėjimas vis tiek bus gal kur nors prie Hanojaus. Už 500 kilometrų. Gerai. Bandome išeiti. Opa. Ir kur mes čia išėjom? Prie vandens. Kelnes tik krenta man tas. Lietaus kelnes. Va čia nusileidau. Ir vien tik tai džiunglės, nieko nėra. Gerai, laikas eiti atgal. Lyst vėl į tunelį. Ir žiūrėti, kur vėl išlysiu. Paslėptas įėjimas. Įėjimas numeris 6. Aš ėjau per 5. Įprasti prie tamsos truputį. Saugot galvą. Tai. Kas ten? Čia tamsu. Ten, kur tamsu, aš neisiu. Nes reikia pasišviest. Šiaip
Pasilenkęs einu. Truputėlį susigūžęs. Tai iš čia atėjau, bandom čia eiti. Trečias aukštas dar žemyn. Nu, leidžiamės. Visur molis, slidu. Blemba slidu. Slidu ir šlapia. Kas čia? Vanduo. Šulinys. Waterwell. Gerai. Bandome į toliau. O, bathroom. Galbūt nesimato, bet čia žodžiu. Dušas. Gal ir gerai, kad su motobotais esu. Einu, nežinau, kur einu. Gal bus kur išeit, gal nebus. Matysim. Vėl kažkokią šviesą matau priekį. Ne, čia tiesiog lemputė. Vanduo visur teka. Taip, užrašas this way. Reiškia, einu teisingai kažkur. Ir dar vienas išėjimas. Tai čia visai nesusiaurėtų. Taip jau baisiai. Ir užpakalį niekas nepagriebtų. Būtų visai neblogai. Vėl išeinu. Nu, kad ir truputėlį susilenkus, eit nėra pats maloniausias. Nėra pats maloniausias, kaip čia užsiėmimas susigūžusiam. Gerai. Lendu atgal. Ieškoti kitų takų. Kiek čia nedėkingas takas, plytų pridėta. Kaip čia baltas žmogus normalaus ūgio eis per tas plytas. Jo, čia amerikiečiams kariaut tikrai buvo ne kažką. Matau laiptus, nepasiklydau kol kas. Ir viršų. Pasitaisom kelnes. O kiek čia reikėjo iškasti? Iškasto molio. Kiek čia žmonių reikėjo tonomis. Taip. Ten ne, o čia einu. Taip, aš čia atėjau. Ten dar vienas buvo takas. Aš jau kaip ir sušilęs. Taip. Čia leidžiamės. Žmonėms turintiems klaustrofobijos problemų čia nerekomenduojama.
Dar vienas nusileidimas. Miego vieta. Poilsio. Išeisiu dar pakvėpuot, nes labai tvanku. Jo, yra ką veikti. Gerai, let's go. Taip, mano kairiai buvau, čia nebuvau. Nežinau, kiek aš čia žingsnių padarysiu taip. Pusiau 4 eidamas. Bet pakankamai nelengva. Galėčiau truputėlį labiau užsities, bet bijau, kad galvą kabinsiu. O, dar pulsio vieta. Bet bijau, kad su galva dar kabinsiu lubas. O tada man skaudės. Ja, čia gyvenama zona. Gerai. Kylu į viršų. Pasitaisau kelnes. Kažkokį dvildėsi girdžiu. Čia gal tokia karo tematika. Kažkur į viršų pakilau. Aha. Ten daro išėjimą. O tik pašnekėjau, kad galvą per aukštą bijau pakelt. Ir pakėliau. Gerai. Reikia eiti atgal. Sudėtingiausia šitais stačiais laiptais lipti žemyn. Ir klaustrofobikams čia sudėtinga būtų, ir žmonėms, kurie labai greitai pasimeta erdvėj. Nes labai lengva pasimest čia. Daug tunelių, daug nusukimų, daug posūkių. O grįžti visą laiką norisi. Tai kelnes į viršų ir laiptais į viršų. Tokiais momentais suprantu, kad veltui nebesportuoju seniai. Nes aš jau beveik nieko nenoriu veikti šiandien. Dar važiuot 1,5 valandos. Gera žinia, kad sėdėsiu. Bloga žinia, kad nebetgaunu kvapą. Tai klaustrofobikai, tie, kurie nesiorientuoja ir tie, kurie greit pavargsta,
ir greit pajaučia dehidrataciją. Tiems geriau į tunelius nelyst. Eik tu savo. Eik tu savo. Reikia atsikvėpti. Gerai, kad turiu vandens. Ir laikrodis pranešė, kad įvykdžiau šiandienos lipimo laiptais tikslą. Išlindus iš tunelių, aplinka tai tiesiog tokia, parkas prie jūros. Aišku, čia aplinkui nelabai ko ir yra. Tiesiog eini taku ir tiek. Dabar matau, kurioje vietoje buvau išlindęs, kur sakiau, kad vyksta įėjimo darbai daromi, kur išlyst negalėjau. O tik ir priėjau šitą vietą. O čia šitą vietą, kur norėjau išlyst, bet man nepavyko. Nu ką, visai nieko tie tuneliai. Smagu prasieiti. Užskaitau. Ten dar keli buvo įėjimai, bet struktūra tokia pati. Tai jau nebelindau antrą kartą ten pat. Fainai, visai gera patirtis, vat, pajausti tą tunelį, kaip per jį landžiota buvo, kaip jame būta. Net ir tie maketai visi padaryti miegojimui, poilsiui, dušas, kaip prausikla. Jo, įdomu pamatyti, netgi tas šulinys įspūdingai atrodo paprastas dalykas, kažkas pilnas vandens, bet tai po žemė pilna gėlo vandens, skaidrus. Aišku, nerizikavau gerti ir nerizikuočiau, bet vadinas tai veikia karo metu ir jo, tai įdomi patirtis patiko. Bet ir kaip ir sakiau, kaip šitas tripas, važiavimas motociklu tam tikrom sąlygom, ne kiekvienam, taip ir tas pats tunelis, ne kiekvienam. Nes ten taip siaura, vietos nėra. Toks ne tai, kad nejaukumas, bet erdvės baimė tokia jaučiama, kam silpniau, tai be šansų. O ypač tie, kurie labai greitai pasimeta, nebesiorientuoja, tai išėjimą visą laiką ras, anksčiau ir vėliau bet kokį ten. Išėjimo neras neįmanoma, bet į psichologinės būklės žiūrint, tai žmogus greit pasimeta ir visko gali nutikti. Taip, aš važiuoju toliau, taip, išsukam, žiūrim. 2 valandas važiuot, 80 km. Jo, kaip tik gavau žinutę iš viešbučio 9 valandą čekiną ruošiuosi daryti, tai kaip tik va ir parašiau, kad būsiu apie 7 vakaro, tai būsiu greičiausiai truputį po 7, bet baisiai nemelavau. Ir būsiu tamsiai, nes jau temsta, tamsu, tuoj bus be lietaus. Tas džiugina. Taip, su kuru viskas gerai, taip, 80 nuvažiuot, 80 važiuot, labai gerai, rytoj ryte galima bus kuro užsipilti. Ja, gera diena, įdomi diena, atrodo, nuotykių nedaug, bet lyjo lietus, bet pamačiau tunelius, palei jūrą pavažiavau, per vėją važiavau, linksmai prasivažiavau, nežinau, nesuskaičiuoju, kiek aš čia būsiu kilometrų numynęs. Reikės atvažiavus į vietą pasižiūrėti, kiek čia gavosi. Turėtų būti 300, tai tikrai.
Tai po truputėlį artėju prie nakvynės vietos, išsukau iš greitkelio ir dabar važiuoju vietiniu kažkokiu keliuku per gyvenvietę. Galima matyti žemėlapį kaip gyvenvietė kvadračiukais tokiais tak išmėtyta. Nežinau, kodėl pasakiau tą tak. Žodžiu. Kažkokia gyvenvietė, namučiai. Taip, dabar į dešinę ir tuoj bus į kairę. Taip, kur čia į dešinę? Čia kažkur. Taip, nuvažiavimas normalus. Ir į kairę čia. Čia į kairę. Vėl per kažkokias zabladiškės važinėjau. O ten tiltukas jau matosi truputį. Keičia spalvas. Vaivorykštė. Normali vaivorykštė. 3, 2, 1, go! Tiltukas, tiltelis. Prašau, miestas normalus, ir pastatai 3 net aukštesni. Čia jau miestelis yra normalesnis. Ne veltui Agodai žiūrinėjau, ką užsibukintai, buvo daug variantų. Vadinas didesnis miestelis jau. Taip, posakis šviesoforas turbūt bus taip. Ir reikės pažiūrėti, gal grebas čia veikia? Grebo šalmas? Ne grebo, o gal ir grebo. Reikės pažiūrėti. Jeigu grebas veikia, bus super. Taip. Sukam ar nesukam? Sukam. Sukam čia kažkur. Nusižeminam pavarą. Gerai, man čia dar važiuot normaliai pasirodo. Na gerai, jau kelio apšvietimas yra, jau kelias normalus. Tik turim beveik 7 ir niekas nedirba. What the fuck? Čia toks rimtesnis miestukas, apšvietimas gražus, tiltas buvo gražus. Ką čia 4 minutės važiavimo, jau beveik šalia. Bet keista, viskas uždaryta. Tai kur valgyt? Vakare. Kur žmonėm valgyt vakare po darbų? Ne, kodėl tu taip elgiesi, kodėl jūs visi taip elgitės, eik tu namas. Čia grožis kažkoks irgi, paminklas kažkam, komunistinis. Jo. Kažkaip tai užskaitau šitą miestuką vakare savo švarą. Aš tiesiai, net nutrenkit, prašau. Nenutrenkit manęs. Jo. Čia vėl kažkokia suita. Tai jeigu su kitais suku, oluchas tu. Persigalvoju.
Čia irgi parkuojasi super. O, maitinimo įstaiga. Kažkas vadinas dirba. O, eisiu pavalgyt. Taip, gerai. Viskas, neburbliuok, tau kažkur sukt. Čia kažkur. Šizoforas. Suku. Pasukau. Nu, kodėl va tu važiuoji, arba tais ledais dišovais kažkokiais, arba ilgosiam, ledai ten buvo. Ledai, ksenonai, chujonai, pohui. Taip, čia kažkur. Restoranas. Hanga. Kur aš čia? Kažkur. Va. Čia kažkur.